Sveiki, esu Martynas. BMX dviračių važinėjo jau daugiau nei 10 metų. Pati pradžia prasidėjo nuo efektingų vaizdų, kuriuos pamačiau internete. Vėliau susipažinau su vyresniais BMX dviratininkais ir taip pamažu įsiliejau jų bendruomenę ir joje esu daugiau nei 10 metų. Šiandien mokinsimės vieno pagrindinių triukų, kuris taip pat svarbus atliekant ir visus kitus triukus, tai yra važiavimo atbulomis arba kitaip feiki. Pats triukas nėra labai paprastas ir tikrai prireiks kantrybės jį išmokti. Man tai užtruko padaryti tikrai ne vieną ir ne dvi savaitės ir tikrai teko paplušėti, kol tikrai gerai valdžiau šį triuką. Šį triuką geriausia mokintis atsirėmus į sieną. Pradžiai reiks tinkamai pasistatyti pedalus, tai reiškia, jie turi būti viename lygyje. Taip pat turite pasirinkti, kurią koją priekį jums stovėti yra patogiau, tai gali būti arba dešinė koja, arba kairė. Antru etapu reiks išmokti išlaikyti balansą ir išstovėti ant dviračio, riedant atgal. Taip pat svarbu atkreipti dėmesį, jog važiuojant atgal, dviračio pedalai sukasi, tad juos taip pat turėsime sukti šiek tiek greičiau, kad neužkirstume dviračio ir leistume jam riedėti atgal. Pats pirmas etapas yra įsiremti į sieną, jums patogia koja priekyje, ir staigiai truktelti atgal ir bandyti ir leisti dviračiui riedėti, sukant pedalus atgal. Tai trumpai ir greit parodysiu, kaip tai padaroma. Pramokus važiuoti atgal, teks ir apsisukti. Jei pradėjome važiuoti atgal dešinę koją priekį, suksimės sukant galvą į kairę pusę. Jei pradėjome priešingai kairę koją priekį, suksimės važiuodami į dešinę, bei suksime galvą ir atsisukinėsime taip pat į dešinę pusę. Prieš bandant atsisukti, geriausia laikyti tam tikrą trajektoriją ir kreipti dviratį į tą pusę, į kurią norime atsisukti. Tai važiuojant atgal ir norint suktis į kairę, geriau važiuoti puslankiu. Ir pasiekus vidurinį tašką, mums teks užkirsti pedalus, šiek tiek kilstelti priekį ir sukant galvą, suktis į kairę pusę ir taip užbaigti triuką bei nuvažiuoti atgal. Kai sujungsime visus svarbiausius triuko elementus, visas triukas atrodys maždaug taip. Šiandien tiek ir palinkėsiu sėkmės mokantis važiavimo atbulomis arba kitaip feiki.